Rokiškio verslo klubą įsteigė 16 verslininkų. Prabėgus kiek daugiau kaip metams, jis jau vienyje 24 Rokiškio rajono verslininkus. Idėja susivienyti anot klubo iniciatorių kilo spontaniškai ir kėlė daug diskusijų, ar šio asociacija bus ilgamžė. Tačiau klubas sėkmingai veikia ir kelia savo ne tik bendrus ekonominius, socialinius, bet ir visam kraštui svarbius tikslus. Miestas, sakykime, kiekvienais metais mažėja apie 1000 gyventojų, o tai Rokiškis rajonas apie 2000 gyventojų mažėja. Tai sensta darbuotojų, ta prasme, mažėja, jaunų mažėja darbuotojų, patrauklumas jauniem darbuotojam, pabaigusiam kažkokį įsimokslinimą gavusi. Ta prasme, atvykimas čia komplikuotas, negalim nieko labai tokio patrauklaus pasiūlyti lyginant su Kauno ar Vilnium ar ten Klaipėda. Tai tas irgi paskatino, kad reikia kažką daryti ir biškį gerinti tą socialinę aplinką darbuotojams ir taip toliau. Tai ta prasme, va, tie visokie ir projektai, ir bendruomenės palaikom ir taip toliau, kad, sakykime, atvažiavęs tas jaunimas ar senimas, jisai turėtų kažkokį užsiėmimą par darbo ir kažkokia trauka tam būtų miestelė. Rokiškio miesto Velykalnio bendruomenės pirmininkas pasakoja dabar didžiulius bendruomeniai priklausančius pievų plotus, kuriais naudojasi visas miestas ir svečiai, šienaujantis naujų traktoriumi. Jį įsigyti padėjo Rokiškio verslo klubas. Aktyvus ir idėjų pilnas bendruomenės pirmininkas sako, kad be pagalbos vargu ar būtų pavykę tokią techniką įsigyti ir tinkamai prižiūrėti aplinką. Bendruomenė, sakykime, nėra labai turtinga, tai yra žmonės Rokiškio miesto ir be verslo labai sudėtinga, nes kadangi turi apsijungti ypač bendruomenė ir verslas, kur verslo žmonės gyvena Rokiškyje, kurie dirba verslo bendrovėse. Tai jie mato to, ko reikia, ir visada, jeigu kreipiesi į verslo bendrovių vadovus, jie visada padeda. Aišku, mato, jeigu yra tikrai gera nauda visam Rokiškio miestui. Pasak verslo klubo prezidento, betarpiškas verslo ir krašto bendruomenės bendravimas ir bendradarbiavimas – tai ne vieninteliai klubo tikslai. Verslo klubo prezidentas ir bendrovės IVA Baltė vadovas sako, krašte matantis ir daugybę verslo ir politikų nesusikalbėjimo paliktų spragų, valdymo problemų, o tai nenaudinga nei paprastam žmogui, nei verslui. Aišku, šita ir aišku, tas valdymas, sakykime, gal neoptimalus yra, tų pinigų neskaičiavimas, sakykime, taryboje ir taip toliau. Tai irgi atsiliepia, tai brangios paslaugos, brangus vanduo, brangi šiluma, lieka mažiau tam žmogui pinigėlių, kitom pramogom nuvažiuoti ar į didesnį miestą ir taip toliau. Tai čia tos problemas ir Panevėžy, ir Vilniuje, ir Kaune, ir visur yra. Tai vat, toks neūkiškumas yra ir, aišku, tas gaila atsiliepia per darbuotojus irgi, nes dalis atlyginimo nuima gal ir, galėtų būti ir mažesnė dalis atlyginimo už tas pačias paslaugas, bet to ūkiškumo nėra. Rokiškio rajono valdžios ir verslo bendradarbiavimas būtinas, įsitikinęs verslininkas, kurio manimu visiems vertėtų išmokti skaityti skaičius ir rajonui svarbius sprendimus priimti gerai apgalvotus ir paskaičiuotus. Be to, verslininkai kelia savo tikslą populiarinti ir Rokiškio vardą, ką sėkmingai daro Rokiškio sūris, veiklą pradėjusi Rokiškio mėsinė ar planuojama įsteigti Rokiškio duonos kepyklą. Tai galimybės ne tik garsinti Rokiškį, bet ir čia prikviesti daugiau jaunų, gabių specialistų.